4, 3, 2, 1. I brawa, brawa, mocny doping. Mocny doping i poszło. Poszło. Tai kokį saltą padaryk ar dar ką, ant vieno rato pavažiuok, priekinę.
Atsargiai.
apatiniam ratuke. Permetė jo. Ne.
atsargiai. Edgarai, gėdos nedaryk. Sorry.
Sergei. Paid.
tada su Edgaru sumaišiau. Nu. Jisai taip lėtai nevažiuoja. Nu galvoju, blemba į kalną lipa, gal blemba. Jisai su sena apranga važiuodavo. Jisai automatiškai minėjo.